Religija neturėtų kištis į politiką. Politika neturėtų kištis į religiją. Valstybė atskirta nuo religijos. Tokius ir panašius pasisakymus gana dažnai galite išgirsti, galbūt ir patys taip galvojate. Ir tai iš tikrųjų nieko keisto, dėl to, kad gyvename pasaulietinėje valstybėje. Lietuva, kaip ir daugelis, bet ne visos pasaulio šalys, yra pasaulietinė valstybė, kur nėra valstybinės religijos. Tai reiškia, kad jokios valstybės institucijos negali kištis į religinių bažnyčių, ar ne, religinių bendruomenių ar bažnyčių veiklą ir atvirkščiai. Bažnyčios ar religinės bendruomenės negali kištis, ar ne, į institucijų politinių veiklą, negali vykdyti politikos ir panašiai. Toks yra šiuolaikinis modernus pasaulis ir ne apie tai iš tikrųjų ši paskaita. Norėčiau parodyti per šitą pusvalandį, kad iš tikrųjų religija ir politika susipina daugybę skirtingų būdų, kur kas sudėtingesnių, gilesnių ir netaip plika akimi matomų, kaip tiesiog kažkokios vienos religinės bendruomenės susiejimas su valstybe, su politinė valdžia. Šito iš karto galima sutarti, ar ne, kad mes nenorime, dėl to, kad gyvename demokratinėje, pluralistinėje visuomenėje, kur žmonės visi yra lygus prieš įstatymą ir turi laisvę tikėti arba netikėti. O tuomet, kai susijungia kažkokia viena religija, ar ne, ir politinė valdžia, tai iškyla, tiesą sakant, daug problemų kitų religijų, gali iškilti daug problemų kitų religijų atstovam, o taip pat tai kenkia ir pačiai religijai. Tyrimai rodo, kad iš tikrųjų tose valstybėse, kur viena religija turi kažkokį išskirtinį status ar privilegijas kažkokias labai didelės, iš tikrųjų religingumas krenta. O tuo metu, jeigu religijos, pavyzdžiui, yra persekiojamos, arba yra tiesiog pluralizmas, kai visos veikia panašiomis sąlygomis, tuomet iš tikrųjų yra kur kas geresnės sąlygos netgi pačioms religijoms klestėti. Taigi, politika ir religija, kodėl mes galvojame, kad tai yra absoliučiai niekaip nesusijusios ir negalinčios turėti jokio ryšio sritis, tai yra iš dalies todėl, kad manome, jog pasaulis yra sekuliarus ir vyksta sekularizacija. Tikriausiai esate girdėję šį terminą. Tai reiškia, tai yra tokia socialinių mokslų iš tikrųjų teorija, kuri sako, kad pasauliui modernėjant religijos svarba mažėja arba ji visiškai išnyksta. Ką dabar reiškia tas pasaulio modernėjimas? Tai reiškia, kad žmonės pradeda mąstyti moksliškai, kad jiems nebereikia kažkokių metafizinių ar teologinių paaiškinimų apie įvykius, reiškinius, ar ne, kuriuos jie mato gyvenime. Jie gali kliautis tuo, ką atranda mokslininkai, arba apskritai jie gali žvelgti vien tik tai į tai, kas yra matoma empiriškai, ar ne, kas yra materialu. Gali nustatyti kažkokias priežastis, pasekmes. Taip pat ekonominis saugumas, fizinis saugumas, technologijos, gyvenimas mieste. Visi šie dalykai daro mūsų gyvenimą modernų ir turėtų daryti mažiau religingą pagal šią sekularizacijos teoriją. Tai manoma, kad kai nebebus didelių grėsmių gyvenimui, kai mokslas ir gerovės valstybė galės išspręsti žmonėms kylančias problemas, tuomet nebereikės ir žmonėms kreiptis į kažkokias viršžmogiškas jėgas, prašant pagalbos. Religija tuomet taps labai labai kažkokia ribota sfera, visiškai atsijusi nuo kitų mūsų viešojo gyvenimo sferų, tokių kaip politika, teisė, ekonomika, švietimas ir taip toliau. Religijos bus apribotos savo tokiame labai siaurame lauke, metaforiškai pavadinkime, užsims sielų išganimo administravimu ir visiškai nesikiši kitus reikalus ir neturės jokios reikšmės mūsų viešajam gyvenimui.
Tai galbūt esate girdėję ir tokią frazę, kad religija yra opiumas liaudžiai, tai yra Karlo Markso frazė. Jisai irgi, kaip ir kiti socialinių mokslų teoretikai, manė, kad kai išsprendi socialinės žmonių problemas, tuomet religijos ir nebereikia. Žmonėm nebereikia to pažado, kad kažkur po mirties jiems bus atlyginta už gyvenimą šitame ašarų klonėje. Ir iš tikrųjų yra daug faktų, kuriuos mes ir patys gerai matome, kurie patvirtina šią sekularizacijos teoriją. Tai visų pirma, vakaruose religingumas labai smarkiai sumažėjo per pastaraisiais šimtmečiais. Ir ypatingai po antro pasaulinio karo įvyko didžiulis religingumo kritimas. Taigi pasiturinčiose vakarų šalyse iš tikrųjų religija reiškia kur kas mažiau nei prieš keletą dešimtmečių. Ir lyginant su kitomis pasaulio vietomis, vakarų europiečiai yra iš tikrųjų labiausiai sekuliarūs. Pavyzdžiui, Čekijoje arba Estijoje, netgi netaip toli nuo mūsų, dauguma gyventojų netgi nesieja savęs su jokia religija apskritai. O kalbant apie Lietuvą, tai nors didžioji dalis Lietuvos gyventojų, tai tarkime 74% sako, kad yra katalikai, dar keli procentai, 4% priskiria save stačiatikiams, kitoms religijoms mažiau nei po 1%, bet vis tiek tai yra dauguma ar ne Lietuvos gyventojų, sieja save su kažkokia religija. Tačiau, kaip pastebi religijos tyrinėtojai, ir jūs patys tikriausiai matote kasdienybėje, kad net jeigu žmogus ir tapatina save su tam tikra religinė tradicija, didelės įtakos jo gyvenimui tai neturi. Ar ne jis, arba ji nebūtinai pritarė tam, ko moko religija ir nebūtinai užsiima tam tikromis ar ne praktikomis, kurias ta religija nurodo. O net jeigu ir tiki žmogus, tai irgi nebūtinai tai turi kažkokią išraišką matomą išorinę. Tas tikėjimas gali būti labai individualus, toksai privatus reikalas. Taigi, sakoma yra, kad Lietuvoje, pavyzdžiui, religija yra, jeigu kartais ir praktikuojama, tai labiau kaip tokios kultūrinės tradicijos dalis arba iš tokio socialinio konformizmo, ar ne, na, visi taip daro, reikia susitvarkyti, kartais yra sakoma, ar ne, reikia ten tuoktis bažnyčioje ir panašiai. Ir tas iš tikrųjų gerai matosi, kad žmonėms kartais prireikia tuokiantis ar krikštijant vaikus, ar laidojant artimuosius, tą daryti su kunigu, kurio šiaip tarkime iki tol visai nereikėjo. Tai šitie pavyzdžiai tiesiog gerai iliustruoja, kad nors statistika gali rodyti vieną, iš tiesų tas religijos reikšmė Lietuvoje irgi nebūtinai yra tokia didelė. Ilgą laiką Jungtinės Amerikos valstijos buvo tokia išimtis iš šitos sekularizacijos taisyklės, kad pasiturinčiose ar ne moderniose šalyse žmonėms religija neberūpi, nes vis dėlto tas religingumo lygis buvo gana aukštas, tačiau pastaruoju metu ir Amerikoje jau yra matoma, kad krenta žmonių religingumas ir pavyzdžiui šiuo metu jau netgi iš tikrųjų iš 10 suaugusiųjų jau 3 savęs nebepriskiria jokiai religijai ir angliškai tie žmonės yra apibūdinami kaip nuns, ar ne, tai yra netapatinantis save su jokia religija. Ir per pastarąjį dešimtmetį, pavyzdžiui, netgi Amerikoje žmonių, kurie sakytų, kad mes esame krikščionys, skaičius smarkiai nukrito beveik 10%. Taigi, mes matome, kad religija iš tikrųjų nebeturi įtakos mūsų viešosioms institucijoms, tokia, kaip galbūt turėjo prieš kokį šimtmetį ar dar anksčiau. Mes matome, kad tiesiog individualiuose gyvenimuose religija irgi vis turi mažiau reikšmės. Tačiau nepaisant to, religija niekur neišnyko. Ir dabar jūs ekrane matote tokią lentelę ir atkreipkite dėmesį, kiek procentų save priskiria musulmonams arba priskiria krikščionims, dvi didžiausios ar ne religijos pasaulyje. Sudėjus šiuos skaičius matote, jog iš tikrųjų didesnė pasaulio dalis vis dar tapatinasi su kažkokia religija
ir pagal paskaičiavimus apie 2050 metus, kurie yra atlikti šio tyrimo centro, tai irgi matyti, kad projekcija yra tokia, kad niekur neturėtų dar religija dingti. Taigi ir netgi iš tikrųjų vakaruose, pasiturinčiose ar ne, valstybėse yra tų religinių bendruomenių įvairiausių, tiek tradicinių, tiek naujų. Ir žmonės turi tą kažkokią religinę patirtį, jie būrėsi į bendruomenės, kad ir kur kas mažesnių mastų, bet vis dėlto tai išliko. Ir visgi pagrindinis argumentas, kodėl sekularizacijos teorija reiktų jos nepriimti taip visiškai pažodžiui, yra, kad labai daug religijos yra viešoje erdvėje. Ir iš tikrųjų virtinė įvykių praėjusio amžiaus daugmaž nuo 80-mečio patraukė pasaulio dėmesį ir privertė suklusti ir paklausti, ar tikrai mes jau gyvename tokiame sekuliariame pasaulyje. Ir kokie tie įvykiai buvo, tai dabar jūs ekrane matote koležą iš tokių nuotraukų ir štai tie įvykiai, kuriuos reagavo visas pasaulis, o taip pat ir socialiniai mokslininkai, kalbėdami apie religijos reikšmę, tai visų pirma, tai buvo islamo revoliucija Irane 79-aisiais metais. Taip pat tai buvo labai ryški dvasininkų lyderystė judėjime prieš apartheidą Pietų Afrikos Respublikoje. Ir matote čia pavaizduota vieną iš simbolių tiesiog to pasipriešinimo, laikoma anglikonų arkivyskupą ir Nobelio taikos premijos laureatą Desmond Tutu, kuris beje visai neseniai 2021 metų pabaigoje mirė. Taip pat matote popiežių Joną Paulių II, kuris buvo labai aršus komunizmo kritikas ir jo autoritetas buvo toks įtakingas, kad kai kurie netgi sako, jog jis prisidėjo prie Sovietų Sąjungos žlugimo. Apskritai katalikų bažnyčios veikla ginant žmogaus teisės tokiuose nelaisvuose režimuose, kaip pavyzdžiui diktatūrose, kurios buvo Lotynų Amerikoje, ir čia matote vienoje iš nuotraukų Salvadoro arkivyskupo Oskarą Romero, kuris buvo nužudytas dėl to, kad kovojo už vargšų teisės, už teisingumą, už visuomenę susitaikymą. Taip pat galite atpažinti ir jauną dabartinį kardinolą Sigitą Tamkevičių, kuris buvo kalinamas už tai, kad gynė tikinčiųjų teisę sovietinėje Lietuvoje. Taigi reaguodami visus šituos įvykius, į šituos reiškinius, socialinių mokslo atstovai pradėjo kalbėti, kad vyksta iš tikrųjų tam tikras religijos atgimimas, sugrįžimas, nors žinoma, ar ne, religija nebuvo nei mirusi, nei kažkur išėjusi, vyksta tam tikra religijos deprivatizacija. Jinai išsiveržia į viešą erdvę ir susipina įvairiausiais būdais su politika. Šito trečio tūkstantmečio pradžia buvo paženklinta iš tikrųjų labai tokių tragiškų įvykių, kurį kai kurie puikiai prisimena, o kiti, jeigu ir neprisimena, vis tiek būsite girdėję. Tai 2001 metais buvo islamistų teroro toksai išpolis rugsėjo 11-ąją, kuris tiesiog visą pasaulį sukrėtė. Ir nuo tada tas kovingas, iš tikrųjų, islamizmas dar ne kartą iš tikrųjų kėlė grėsmę tiek gyvenantiems čia vakaruose, pavyzdžiui, galima prisiminti 2015 metais atvejį Prancūzijoje, kai islamistai įsiveržė į satyrinio leidinio Charlie Hebdo redakciją ir iššaudė ten buvusių žmonės. Vėliau po metų vėl pasikartojo teroristiniai išpoliai Paryžiuje. Vėliau daug, ar ne, girdėjome apie islamo valstybę vidurio rytuose ir kiek daug žmonių nuo to nukentėjo. Tačiau ne vien tas kovingasis ekstremistinis toksai islamas atkreipė mūsų dėmesį, kad religija ir politika, ar ne, gali susipinti. Taip pat ir kiti reiškiniai. Ir dabar ekrane matote kitus pavyzdžius. Pavyzdžiui, Indijos ministrą pirmininką
Narendra Modi, kuris vadovauja hinduistų nacionalistų partijai. Matote budistų vienuolį, kuris kursto smurtą prieš Rohinjus, tai yra musulmonų mažoma, Mianmare. Matote italų politiką Matteo Salvini, kuris nekartą naudojo krikščioniškus simbolius rinkimų kampanijose. Čia matote, kaip jis laiko rožinį ir žada rinkėjams, kad apsaugos Italiją nuo kažkokių svetimų antpolio, turėdamas mintį ne krikščioniškų ar ne kažkokių jėgų. Tai yra tiesiog dažniausiai tai nukreipta yra prieš musulmonus atvykstančius į Italiją. Taip pat matote su Biblija pozuojantį buvusį Jungtinių Amerikos valstijų prezidentą Donaldą Trumpą. Matote glaudžius Rusijos prezidento Vladimiro Putino ryšius su Maskvos patriarchu atskleidžiančią nuotrauką. Ir taip pat matote pavyzdį iš Lietuvos, tai yra vieno iš šeimų maršo dalyvių plakatą, ar ne, kur nuoroda į Dievą yra pasitelkiama tokiame proteste prieš valdžią, prieš dabartinę tvarką. Tai visus šios pavyzdžius pateikiu tam, kad parodyčiau, jog religija gali susipinti su politika ir įgauti labai įvairias formas. Tiek labai įkvepiančias, kaip pavyzdžiui, ar ne, kovoje prieš apartheidą ar prieš diktatūras, ginančias žmogaus teisės, bet taip pat ir nepriimtinas, kai yra naudojama prieš kažkokias žmonių grupes, norint nuteikti žmonės ar netgi paskatinti smurtauti. Arba netgi apskritai gąsdinančias, ar ne, kai religija susipina su smurtu. Taigi, religija gali iš tikrųjų ir sustiprinti demokratiją, ir ją susilpninti, ir sustiprinti taiką, ir paskatinti tam tikras konflikto formas. Gali paskatinti žmonės veikti teigiamai, rūpintis kitais, atsižvelgti kitus, o gali ir paskatinti visiškai neigiamą požiūrį į kitus piliečius ar tiesiog kitus žmonės. O įdomiausia yra tai, kad iš tikrųjų ne vienas iš šitų išvardintų dalykų nėra religijos esmė. Juk žmonės nepraktikuoja religijos tam, kad ar ne sustiprintų demokratiją ar apribotų žmogaus teisės. Yra daugybė apibrėžimų, kas yra religija ir kodėl žmonės ją praktikuoja. Tai čia tik tai vieną iš jų dabar pristatysiu, kuris teigia, kad žmonės užsiema religinėmis praktikomis tam, kad bendrautų arba susivienytų su tam tikromis viršžmogiškomis jėgomis, kurias jie tiki esant, ir mano, jas turint galių padėti pasiekti tam tikrus gerus dalykus ir išvengti blogų dalykų. Ir pavyzdžiai gali būti labai paprasti, tokie kaip pagalbos prašymas prieš, tarkim, egzaminą kažkokį, ar prieš futbolo rungtynės, iki tokių kur kas rimtesnių, kai yra prašoma, tarkime, pandemijos pabaigos, arba išvengti ligos, arba netgi, kai yra praktikuojama religija, galvojant apie savo kažkokį tai pomirtinį gyvenimą, apie išganimą, pavyzdžiui. Tai jeigu tai yra religijos esmė, tai atrodo, kad tikrai galime ir nekalbėti apie religiją politikos kontekste, ar ne. Tai yra privatus reikalas susijęs su labai asmeniniai žmonių siekiais gėrį pasiekti ir blogio išvengti. Tačiau svarbu tai, kad religija turi tokius išvestinius gebėjimus arba galias, kurios nėra esminės jai, tačiau jinai gali tą daryti, kurios turi reikšmės politikai. Ir dabar aš įvardinsiu keletą tiesiog tų bruožų, tai nėra kažkoks baigtinis sąrašas, tiesiog iliustracijai, kaip tai gali veikti. Tai pirmiausia, religija yra reikšmių šaltinis. Religija nustato tam tikrą moralinę tvarką. Jinai
pasako tikintiesiam, kas yra gerai, kas yra blogai, kaip reikėtų elgtis ir kaip nederėtų, kokie santykiai tarp žmonių yra tinkami ir panašiai. Ir kai kurios iš tų reikšmių tikrai nėra politizuojamos, ar ne? Tarkime, žydai nedirba šeštadieniais, ar ne, per šabą, ir tai neturi jokios politinės pasekmės, ar ne? Musulmonai, tarkime, pasninkauja Ramadano mėnesį, ir tai gali irgi niekaip nebūti susiję su politika. Tačiau kartais tokie paprasti dalykai, kaip ką valgyti, ko nevalgyti, kaip rengtis, kaip nesirengti, gali tapti politiniu dalyku. Pavyzdžiui, Prancūzijoje yra uždrausta valstybinėse mokyklose merginoms dengti plaukus, tai reiškia dėvėti hidžabą, ką šiaip jau nurodytų, ar ne, islamas. Ir štai čia jau atsiranda kažkoks politinis motyvas. Kitas pavyzdys, jau susijęs labiau su tokia moralės sfera, tai ir galintis būti susikirtimu viešo erdvėje, tai yra religijos, kurios apibrėžia, kad gyvybė prasideda nuo pradėjimo momento. Ir tai gali susikirsti su sekuliare nuostata, kad moteris turi visiškai absoliučią teisę į savo kūną ir iš to išplaukia, ar ne, galimybę daryti abortą. Taigi gali susikirsti toksai religijos mokymas politinėme su tam tikromis politinėmis nuostatomis ar praktikomis. Tačiau ne vien susikirtimai. Tam tikros religijos teikiamos reikšmės gali ir sustiprinti svarbius politinius siekius. Ir kaip vienas iš tokių dabar tikriausiai labai gerai matomų pavyzdžių yra, tarkime, popiežiaus Pranciškaus dėmesio atkreipimas, iš tikrųjų labai aktyvios pastangos, kurias jis deda, kad atkreiptų tiek pasaulio lyderių, tiek tiesiog visų žmonių dėmesį į klimato kaitą ir kokias tai pasekmes turi žmonėms. Tai šitoje vietoje, ar ne, yra, kad religinis autoritetas tarsi sustiprina tas pastangas, kurias deda įvairios politinės jėgos ir nevyriausybinės organizacijos ir žmonių grupės, kad būtų galima tą pokytį kažkokį pasiekti ir mes keistume savo gyvenseną ir siektume rūpintis mūsų bendrais namais žeme. Tai čia vienas pavyzdys, kai religija teikia reikšmės. Ir tai yra mums labai suprantama, nes mes taip ir įsivaizduojame, ar ne, kad religija moko kažko, ir tuomet tikintieji, tarkime, tuo seka. Tačiau kitas dalykas, kaip religija veikia, tai yra per socialinius ryšius. Iš tikrųjų, religija yra klijai tam tikri, kurie sukabina pavienius ir šiaip jau gal nelabai turinčius ką bendro žmonės į tam tikras bendruomenės. Ir kuria ryšį tarp žmonių. Ir socialiniuose moksluose yra labai gerai žinoma, kad iš tikrųjų mūsų mąstymą, mūsų pasirinkimus, mūsų elgesį labai smarkiai sąlygoja mūsų turimi socialiniai ryšiai, tas socialinis tinklas, kuriame mes gyvename, mūsų artimieji, mūsų pažįstami, mūsų draugai. Ir tarkime, jeigu mormonai, tarkime, Amerikoje, dauguma jų balsavo, pavyzdžiui, už Donaldą Trumpą 2016 metais, tai ne dėl to, kad jų religija sako, balsuokite už šį kandidatą. O tiesiog dėl to, kad yra nuomonių lyderiai, kurie, tarkime, mano, jog šitas kandidatas būtų geriausias, ir tada tai turi didžiulę įtaką ir kitiems tos bendruomenės nariams. Taip pat yra labai įdomu, kad daugelis tyrimų rodo, jog tie žmonės, kurie dalyvauja religinių bendruomenių organizacijų veikloje, jie ir labiau domisi politika. Ir yra linkę labiau aktyviai įsitraukti į politiką. Ir kodėl taip yra? Todėl, kad tose religinėse bendruomenėse, religinėme kontekste, žmonės išmoksta įgūdžių, kurie yra reikalingi jiems kaip piliečiams. Pavyzdžiui, jie išmoksta pasitikėti nepažįstamais žmonėmis, jie išmoksta susitarti, priimti kitokias nuomonės, taip pat galbūt ir išsakyti savo nuomonę, organizuoti kažkokias veiklas,
vadovauti grupėms. Visa tai yra labai naudinga demokratijose piliečiams. Taip pat, tarkime, įdomus pavyzdys iš Amerikos, visai nesenas tyrimas parodė, kad žmonės, kurie aktyvūs yra savo religinėme gyvenime, tai yra dažnai lanko pamaldas, dažnai meldžiasi, sako, kad religija jiems yra apskritai svarbi gyvenime, kad jie buvo kur kas labiau linkę pandemijos metu saugoti save ir saugoti kitus, dėvėti kaukės, dezinfekuoti rankas, vengti liesti veido rankomis ir panašiai ir panašiai. Tai rodo tokį irgi didesnį galvojimą, ar ne, apie kitus žmonės. Gebėjimą peržengti savo asmeninius kažkokius interesus ir atsižvelgimą į kitus žmonės, ko reikia bendruomeniai, ko reikia visuomeniai. Tai čia antras dalykas. Taip pat labai reikšminga yra tai, kad religija geba legitimuoti tam tikrą politinę tvarką, institucijas ar lyderius. Legitimuoti tai reiškia priimti, ar ne, pripažinti, kad šitai kaip vyksta yra gerai, kad tie žmonės yra verti valdžios, kad jie gerai daro. Ir iš tikrųjų, kai religija legitimuoja valdžią, tai mes galime to ir nepastebėti, tai gali mūsų dėmesio visiškai nepatraukti, kai mes manome, kad tas režimas ar kažkokie politikai veikia taip, kaip ir turėtų veikti. Ir tarkime, kai tikintieji yra kviečiami per pamaldas, tarkime, melstis už valdžią, arba kai religiniai lyderiai dalyvauja kažkokiuose valstybiniuose renginiuose, ar ne, tai mums gali atrodyti visiškai neįdomu, nebent, kai mes manome, kad režimas iš tikrųjų yra nedemokratiškas, tada mes tikrai pastebėsime, kai religiniai lyderiai legitimuos tokį režimą. Ir čia jau minėtas pavyzdys apie Maskvos patriarchą Kirilą, kuris iš tikrųjų legitimuoja agresyvų ir nedemokratišką Vladimiro Putino režimą Rusijoje. Ir mūsų dėmesį kur kas labiau pagauna atvejai, kuomet religinės jėgos tam tikros pasipriešina režimams, pasipriešina tam tikrai politiniai tvarkai. Sako, ne, tai yra neteisinga, taip neturėtų būti. Ir čia jau minėti pavyzdžiai, kaip Jono Pauliaus antrojo popiežiaus iššūkis komunistiniai tvarkai, religinių lyderių pasipriešinimas apartheidui Pietų Afrikos Respublikoje ir taip pat labai ryškus pavyzdys, tikriausiai jums gerai žinomas, apie Martiną Liuterį Kingą, kuris kovojo už afroamerikiečių pilietinės teisės. Priešinosi tuometiniai tvarkai, sakė, kad ne, taip neturėtų būti, šitas rasizmas nėra tinkamas. Ir žinoma, galima sakyti, kad įsitikinimas, kad visi piliečiai yra lygus, nepaisant juodos spalvos, gali ateiti ne tik iš religijos. Ir tai yra visiška tiesa. Tačiau gali taip pat ateiti ir iš religijos. Ir šitą pavyzdį aš pasitelkiu ne veltui, nes Martinas Liuteris Kingas buvo baptistų pastorius. Ir jis ne vienoje savo kalboje sakė, kad atėjo metas, kad teisingumą patirtų visi Dievo vaikai. Ar ne? Nes jis turėjo tą įsitikinimą, tą reikšmę religijos suteiktą, kad Dievas sukuria žmonės ir jie dėl to yra visi lygus. Ir galiausiai paskutinis būdas, kaip religija gali susipinti su politika, tai ne tik teikdama reikšmės, ne tik per socialinius ryšius, kuriuos suteikia, ne tik per būdus legitimuoti arba pasipriešinti, bet ir per tapatumo kūrimą. Iš tikrųjų, religinis tapatumas gali būti labai stiprus. Tiek asmeninių lygių, ar ne, kai žmogui yra svarbu, kad jis yra priklauso tam tikrai tradicijai, religiniai, tačiau ir kolektyvinis tapatumas. Ir jis yra svarbus net ir tuomet, kada žmonės nepraktikuoja, kaip jau minėtas Lietuvos atvejis. Net jeigu žmonės nemano, kad religija yra labai svarbi jų gyvenimo dalis, bet galų gale kažkodėl jam yra svarbu, kad jie yra, tarkime, katalikai ir jie norėtų tą išsaugoti, nes šitaip jie jaučia bendrumą ir su kitais, ir jie
vertina kažkokius kultūrinius tiesiog dalykus, galbūt meną, architektūrą, daugybę skirtingų dalykų gali būti. Ryšį su šeima, su protėviais. Ir va šitą tapatumo momentą pastaruoju metu labai išnaudoja kraštutinės dešinės jėgos Europoje. Ir čia jau yra minėtas pavyzdys Italijoje, Matteo Salvini, tačiau yra ir kitų politikų Vengrijoje, Prancūzijoje, Lenkijoje, Vokietijoje. Iš tikrųjų, tas religinis tapatumas yra išnaudojamas padaryti tai skirčiai tarp mes ir jie. Ir tos politinės jėgos žada apsaugoti čia gyvenančius krikščionis, ar ne, nuo kažkokių grėsmių, pavyzdžiui, labai dažnai islamo įsivaizduojamos grėsmės, sakant, kad mes apginsime kažkokias krikščioniškas vertybės, krikščionišką civilizaciją. Taigi, būtent per šitą tokį tapatumo momentą politika irgi gali susipinti su religija ir netgi labai, labai stipriai. Taigi, apibendrinant, nors religijos reikšmė ypatingai vakaruose mažėja, ir jūs tikriausiai patys tą galite matyti savo aplinkoje, ji toli gražu nėra išnykusi ir įvairiais būdais gali paveikti mūsų bendrą socialinį, politinį gyvenimą. Ir tos sampinos religijos ir politikos gali būti labai įvairios, išvardinau ne vieną pavyzdį, ir jos gali mus įkvėpti, gali žavėti, mes galime jom pritarti, o taip pat mums gali sukelti atmetimo reakciją, mes galime nenorėti to matyti ir tai gali netgi kelti baimę ir iš tikrųjų būti labai žalinga. Bet kuriuo atveju būtų naivu manyti, kad religija ir politika galima visiškai atskirti ir kad tai yra dvi sritys, kurios niekaip neturėtų kištis viena į kitą.